LUR Vilniaus miesto šokio teatras yra dar vis vienintelis urbanistinio šokio pagrindų sukurtas teatras, trupė ir kartu šokio mokykla. Tai mes veikiame 3 pagrindinėmis kryptimis. Tai pradėjom nuo šokio edukacijos, toliau yra šokio spektaklių ir trupė, kur mes kuriame šokio spektaklius ir juos pristatome tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Ir trečia mūsų veikla tai yra įvairios projektinės veiklos ir socialinės veiklos, kaip mes sakom, socialinio pokyčio per kultūrą ir meną veiklos. 22 metų vasarą vyko Europos kultūros sostinė Kaune ir mes pristatėm spektaklį Meet You savoj krūvoj programoje ir susipažinome su jaunuolių grupe ir jos atlydėjusią profesionalią kultūros vadybininkę iš Norvegijos. Ir pradėjome megzti ryšį, kad galbūt ir Norvegijoje šis spektaklis, mūsų kūrinys taptų aktualus ir papildomos edukacinės veiklos lygiai taip pat. Ir taip užsimezgė pirminis ryšys ir tuos 2 metus mes galvojame, kaip mes galime nukeliauti į Norvegiją, būtent į Europos kultūros sostinės programą Būdėje. Pabandėme aplikuoti su idėja metodikų pristatymų Norvegijoje ir taip atsirado ta Būdė, Europos kultūros sostinė Norvegijoje. Plati labai programa, kurioje mes ir pristatėme metodikas, kaip mes dirbame su jaunimu per kultūrą, per šokį. Kartu buvo ir spektaklis parodytas, susitikimai su publika, susitikimai su vietos profesionalais. Tai labai išplėstinė programa ir jinai dar nesibaigė. Mes tą tarptautinę šiaurės šalių partnerystę tęsime ir tęsime ateityje. Tai dėka šito projekto ir finansavimo atsirado nauji tiltai, kaip mes vadinam, kurie į ateitį gali padovanoti dar daugiau mainų ir pažinimo tiek Norvegijos kultūros, tiek Lietuvos kultūros Norvegijoje. Kalbant apie skirtingų kultūrų pažinimą ir konkretinant apie šiaurės šalių tarpusavio vienos kitos kultūros pažinimą, be galo yra svarbu palaikyti ryšį, užsiimti tinklaveiką ir dalintis gerosiomis ir ne visada gerosiomis praktikomis. Ir šiuo atveju labai svarbus yra palaikymas. Tai tokios programos kaip kultūros ir meno programa Šiaurės ministrų tarybos biure yra vienas iš įrankių, kuris padeda formuoti tinklą profesionalų, kur mes visi kartu augame, dalindamisi patirtimi ir praktika.